Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – protingas katinas. Paklausykime istorijos. Senelė, sakau jam tyliai, atiduok man katiną. A? Katiną? O kur tu jį apgyvendinsi? Balkone. Katinai mėgsta šilumą, o balkone šalta. Tai gal virtuvėj prie radiatoriaus? Kągi, gali pasimti, tik jis žinok, tavo taikos gatvėj negyvens. Kodėl negyvens? Todėl, kad mano katinas nekoks svieto perėjūnas. Be to, jis protingas. Iš tikrųjų, tas senelio katinas tikras išdaigininkas. Išalkęs jis atsigula ant nugaros ir kniaukia, miaukia, viliojasi, ėsti prašo. Tada senelis atpjauna gabalėlį dešros, na ir prasideda cirkas. Op, pasako senelis, ir ranka paliečia savo petį. Katinas tik šast ir tupi seneliui ant peties. Op, senelis paliečia spintos kampą. Katinas kudulkšt ant spintos. O dabar čionai. Senelis paglosto savo pilvą. Katinas tik brinkt ant senelio. Nagais įsikimba į šiurkštų mėgstinį. Žiūri savo išmintingo akim ir meiliai kniaukia, duok dešros. Šiuos triukus senelis demonstruoja visiems svečiams. Mano katinas, sako senelis, veltui nė kasnio negauna. Nori valgyt, užsidirbk. Taigi atiduok vaikui tą katiną, niūgina močiutė. Tegul ima. Bene man gaila, tik aš jums sakau, uždarytas jis negyvens. Kitą dieną atvažiavęs su tėte, mūdu šiaip taip įbrukome gudragalvį katiną į maišą ir parsivežėme. Tikriausiai jis pirmą kartą keliavo automobiliu, nes visą laiką kniaukė. O gal jam gimtųjų namų buvo gaila? Išleistas iš maišo spruko po lovą. Atnešiau dešros, katinas nekrust. Pratunojo jis ten visą dieną ir visą naktį. O rytą žiūriu, katino nė kvapo. Išlipęs per orlaidę ir pabėgęs. Radome jį. Žinoma, kaime pas senelį. Katinas tupėjo savo mėgstamiausioje vietoje ant šilto priekrosnio ir nerūpestingai snaudė. Sakiau, kad negyvens, pliaukštelėjo delnai senelis. Sakiau, kad mano katinas protingas. Katinas kaip katinas, atsiliepė močiutė. Ne katinas kaip katinas, o protingas katinas, iškėlęs į viršų pirštą, reikšmingai pasakė senelis. Protingas, nes nori gyventi laisvas. Sulig šiais žodžiais aš kažkodėl prisiminiau senelio pasakojimą apie narsųjį japonų žvalgą ir pasakiau kareiviškai. Tikrai taip, senelė. Ir sumušiau batų kulnais. Mokiniai, atsakykite į klausimus. Kodėl jūsų manimu katinas nepasiliko gyventi Lauryno namuose? Ko moko šis pasakojimas apie protingą katiną?
Kaip manote, ar ši istorija tikroviška? Galbūt ir jums teko girdėti nepaprastų dalykų apie žmogaus bičiulius gyvūnus. O dabar užsimerkite ir pabandykite įsivaizduoti pačią saugiausią vietą pasaulyje, kur norėtumėte gyventi. Kokia tai vieta? Kokie žmonės aplinkui? Kaip ten jaučiasi vaikai? Kodėl jie saugus? Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybus sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.